smagu matyti tiek daug jūsų susirinkusių. Taigi dar kartą sveikinu visus susirinkusius į Lietuvos Žemės ūkio ministerijos mišraus choro Dobilas jubiliejinį koncertą paminėti 50 metų koncertiniai veiklai. Na, bet aš netempdamas laiko, norėčiau, kad aplodismentais pasitiktumėte choro meno vadovę ir dirigentę, kuri vadovauja chorui nuo pat jo įsikūrimo, Gražiną Vaišnoraitę. Chormeisterėje Julija Garbenčienė. Taip pat koncertmeisterė Judita Ganusauskienė. Na ir iš tikrųjų ilgametė choro solistė, draugė, muzikos ir teatro akademijos dėstytoja Aušra Liutkutė. Na ir iš karto prie muzikos. Pirmasis kūrinys – Siniaus harmonizuota lietuvių liaudės daina O ko Oiko atjojai. Daina atlikta pirmajame choro koncerte 66 metų pavasarį.
dėžė serenada. Pašinsko kūrinį Po žuvėdros vis dar skrenda. Thank you.
Bielinį Normos ariją iš operos Norma. Atliks solistė Aušra Liutkutė ir be jokios abejonės choras Dobilas. Thank you.
Dabar išgirsime Giuseppe Verdi piligrimų choras iš operos Lombardiečiai. Thank you.
Foster kūrinio malda. Na, o solistai bus Aušra Liutkutė, Rimantas Kaulakys ir Povilas Leonavičius. Yeah.
Giacomo Puccini kūrinys, finalinis choras iš operos Turandot.